šiandien laidoje. Iš pradžių Londone Tomas dirbo statybose, bet dėl savo ypatingo pomėgio domėtis maistu, tapo populiariu mitybos specialistu, pas kurį papulti ne taip ir lengva. Aš įsitikinau dar labai seniai, jog mitybos planas iš esmės yra neefektyvu, nors tai yra pats populiariausias dalykas. Kita tema. Pasiūlymas pakeitęs Virginijos gyvenimą. Verslininkė tapo sodybos prižiūrėtoje atokiame Norvegijos kampelyje. Aš nei truputėlę ten net nejaučia jokios gėdos ar kas nors pasakyti, kad aš valau. Po metų pradėjo skaudėti kūnas, tada jau pradėjo netaip labai patikti šitą dalis darbo, bet mes dar negalėjom turėti pagalbos, tai aš 3 metus visą tai dariau praktiškai viena. Rubrikoje Sveiki sugrįžę, ponia Gailė pasakoja apie aplinkinius nustebinusi savo sprendimą. Atsisakė darbo Liuksemburge ir milžiniškos algos, kad išeitų į ankstyvą pensiją. Nes iš tikrųjų gyvenime nėra vien tas atlyginimas, tu įsisotini kažkiek tai ir pradedi suprasti, kad tau kažko tai kito reikia. Na, aš nesu psichologas, bet malšinti, tarkim, stresą maistu griežtai negalima. Nes galima taip labai stipriai prisirišti ir galima taip labai nukeliauti ten, kur reikia ir sužaloti savo sveikatą. 12 metų Londone gyvenantis kaunietis Tomas Kravecas iš pagalbinio darbininko statybose tapo brangiai apmokamų mitybos specialistu ir išleido ne 2 sėkmės sulaukusias knygas apie sveiką gyvenseną. Aš žinau, kad mano yra sritis mityba, nes aš čia visą laiką domėjausi nuo kokių gal, nežinau, paauglystės, 15-16 metų. Sportas pas mane atsirado kaip fitnesas arba tiesiog salė treniruoklių nuo 20 berods, nuo 21-erių. Ir taip patėjo pas mane mitybos pagrindai iš sportinės pusės ir panašiai. Bet grįžkime prie to, kad aš pradirbęs metus laiko supratau, kad noriu išdirbti daugiau, ta prasme, galiu. Ir liktai kaip ir noras yra likti šaly, su tokia mieste kaip Londonas, ir išbandyti save. Dabar Tomas klesti, turi daug sekėjų ir klientų, tačiau tada, kai su buvusia mergina apsisprendė emigruoti į Didžiąją Britaniją, ne vienas nežinojo, kad tiksliai šioje šalyje norės veikti. Kadangi nusprendėm kažkur tai išvykti, konkretaus taško nebuvo, aš sakau, kur norėtum tu? Jis sako, aš norėčiau mokytis, norėčiau studijuoti, labai su univerą Kaune ir norėčiau toliau studijuoti Londone. Mhm. Aš sakau, okei, Londone niekada nesu buvęs. Esu aplankęs nemažai šalių Europoje, bet Anglijoje niekada nebuvau. Sakau, nu tai būnė, ta prasme, angliškai nemokėjau, mokėjau kitas kalbas ir galvoju, nu, pabandysiu tiesiog. Tai va, ir mes išvykom, tačiau po kelių savaičių įvyko neplanuota ir staigmena didelė man, jog mes įsiskyrėm. Tačiau skaudžios skyrybos vyro neprivertė grįžti namo. Girdėjęs daug gražių istorijų, kaip greitai Londone žmonės praturtėja, tokios sėkmės norėjo ir Tomas, todėl nusprendė išbandyti save vietiniame statybų sektoriuje. Aš orientavausi iš karto, kur būtų galima uždirbti ir uždirbti tokius pinigus, kad aš galėčiau tiesiog komfortabiliai, kiek įmanoma, be kalbos gyventi. Tai aš tiesiog daug forumuose naršiau, klausinėjau žmonių, kurie sutikdavau tiesiog kažkur tai. Ir sako, žinai, ta prasme, geri pinigai yra finansai, finansuose, ta prasme, finansų sritis, finansų industrija. Bet galvoju, aš tik neturiu nei patirties, nei jo apkalbos. Ir aš, matau, dar taip pat googlinau, kokios yra pačios didžiausios industrijos arba geriausiai apmokamos. Ir nustebau, jog tai yra 2. Tai yra finansai ir statybos. Aš galvoju, statybos, na, niekada nesu dirbęs, bet suprantu, kad tikrai neįsigaščiau fizinio darbo, to labiau, kad sportavau patiškai nuo ankstyvos vaikystės. Karjerą statybo aikštelėje Tomas pradėjo nuo žemiausio laiptelio. Buvo pagalbinis darbininkas, kuriam tekdavo pačios sunkiausios užduotis, o uždirbdavo toli gražu ne tiek, kiek planavo iš pradžių. Tarkim, statybose dideli pristatymai medžiagų, kurias reikia iškrauti, ten pakrauti ir panašiai, žodžiu, statybėte didelė ir panašiai. Nu, žodžiu, buvo sunku realiai fiziškai. Plus man reikėjo pinigų, aš sutikdavau dirbti viršvalandžius ir paleisdavau darbę po 12, 13 ir daugiau valandų. Ir man turbūt tai truputėlį padėjo atitrūkti nuo skirybų, pavadinkim, tuo pačiu koncentruotis į darbą, dėti tą pasme viską, ką aš galiu, tai yra visą energiją, visą dėmesį,
uždirbti kažkokius pinigus ir kažkaip tai juos panaudoti, tai yra arba na, papramogauti, arba tiesiog kažkur tai investuoti, kad galėčiau galbūt lengvesnį darbą surasti, kažkokį geresnį ir panašiai. Nebuvo iš karto tokių kažkokių tai labai didelių tikslų, tiesiog pirmas mėnesis maždaug atrodė taip, man reikia nuomai, kambarys. Antras mėnesis man reikia nusipirkti drabužių kažkokių, tai ne, nes nu, vis dėlto atvažiavau tai ten su viena tašė. Tai, kad nuo statybo aikštelės pasuko į sveikos mitybos sritį, Tomas vadina natūraliu dalyku, nes šią temą domėjosi jau labai daug metų, tačiau anksčiau negalvojo, kad iš to įmanoma užsidirbti. Aš turėjau problemų su žarnynu. Paauglystėje, vaikystėje, paauglystėje. Gulėdavau ligoninėse su skrandžio žarnyno uždegimu, turėjo netgi opą, 1 cm dydžio. Ta prasme, mano tėvai nežinojo, ta prasme, kas yra sveika mityba, nes tais laikais visi valgė daugmaž vienodai. Bet mano organizmas tiesiog neprimdavo galbūt tokio kiekio, kaip, tarkim, ten pieno produktų, kurios, tarkim, tėvai vartoja iki šiol ir jaučiasi gerai. Man netiko visi produktai, tarkim, aš labai mėgau bandelės, ten baltus miltus, aš tiesiog galėdavau arba nevalgyti visą dieną, arba kitą dieną prisivalgyti ten 10 bandelių ir su limonadu užsigerti. Taip kad, jo, ta prasme, buvo problemų, buvo alergija, mane kankinus ilgai, kol aš supratau, kad reikia kažką tai eksperimentuoti, kažką tai bandyti, kažko atsakyti, galbūt kažką integruoti į mitybos racioną, kad tai išspręs, nes gydytojai tradiciniai medicinoje tiesiog jie negalėjo man padėti. Tiesiog jie nežino, darydom kroj tyrimus įvairiausius, bet nu, niekas nieko. Ir aš perskaičiau kažkada, neprisiminsiu dabar pavadinimo knygos, be žodžių kalba, tiksliau knyga buvo apie pieno produktus. Ir aš nusprendžiau jį visiškai atsisakyti. Tomas sako, kad būtent noras padėti sau pačiam tapo pagrindinė priežastimi keisti gyvenimo būdą ir domėtis sveikos mitybos principais. Aš nevartoju visiškai mėsos produktų, bet aš labai stipriai jų nedemonizuoju. Žmogus, jeigu pas mane ateina su tikslu, tarkim numesti svorio, nebūtinai aš rekomenduoju nevalgyti mėsos. Bet aš mėsos nevartoju, nes didelės naudos aš nematau. Visų pirma, kodėl mes turėtume išleisti tiek daug pinigų ir teritorijos, kad užauginti gyvūnus, kad po to juos, kaip sakoma, skersti ir tik tai tam, kad pavalgyti, ta prasme, na, iš esmės produktų labai daug savaime natūraliai gamtoje auga, kurias valgydami mes jaučiamės gerai ir galime tiesiog funkcionuoti. Aš visiškai nevartoju pridėtinio cukraus, ta prasme, visiškai pas mane nebūna suvokimo ten, ai penktadienį arba gimtadienis. Aš visiškai nevartoju cukraus. Vyras įsitikinęs, kad atsisakyti nenaudingų produktų gali kiekvienas ir sako, kad sunku būna tik iš pradžių, o po to tai tampa visiška gyvenimo norma. Nei mėsos, nei alkoholio dabar jam nei kiek nesinori. Visiškai alkoholio nevartoju, visiškai nerūkau. Stengiuos kiek įmanoma mažiau vartoti termiško apdoroto maisto. Tarkim, daržovių, vaisių aš niekada ten nekepu, neverdu. Na, niekada tai yra ten gal keletą kartų per kelis mėnesius. Tarkim, nu, kartą per mėnesį galbūt aš suvalgau, tarkim, kokį nors troškinį iš lešių, kuriame gali būti daržovių. Stengiuosi valgyti maistą vertingą savo medžiagomis, tai yra žalia maistą. Tai yra šviežios daržovės, švieži vaisiai, riešutai, įvairiausios sėklos, įvairiais būdais, tos pačios daigintos ir panašiai. Kai pradėjo kitiems dalyti patarimus apie mitybą, Tomas prisipažįsta dar negalvojęs, kad iš to galima sukurti tikrą verslą. Tu bendrauji ir tiesiog, jeigu šiandien iš kalbos kažkas apie sveikatą, tu užsimeni arba padedi žmogui ten kažkokį patarimą galbūt duodi. Ir žmogus susidomi. Nes, pavyzdžiui, Londone, bendrai Anglijai, žmonės labai vertina, jeigu tu kažką jiems duodi, tai yra duodi patarimą, tai yra nemokamas patarimas, pabandyk va padaryti taip, gal tau tiks, gal tau patiks. Tai jeigu žmonėms tinka, jie grįžta pas tave, nes jie vertina. Ir va taip kažkaip patruputį tas ratas žmonių didėjo, per žmonės atidavo žmonės pas mane, skambindavo telefonu, tiesiog labas, man davė tavo numerį, va toks žmogus, ar galėtų man padėti numesti svorio. Iš pradžių padėjęs keliems savo aplinko žmonėms, netrukus Tomas ėmė gauti užsakymų iš nepažįstamųjų. Jis neslepia, kad didžiausia jo klientų dalis šiuo metu yra po visą pasaulį išsimėtę lietuviai. Situacija buvo tokia. Pirmas dalykas, aš susikūrėjau puslapį, buvo angliškai, anglų kalba, ir žmonės rasdavo taip.
buvo paprasta, bet aš visada mėgau labiau dirbti su lietuviais, nes man buvo įdomu. Pasme, lietuviai čia gyvenantis, arba pasiekti lietuvius, kurie Lietuvoje, nes aš žinau, kokie yra gilus ir stiprus visokiausiai įsisenėję stereotipai, kas liečia mytybą. Ir man norėjosi tiesiog skleisti tą informaciją, taip pat ir mūsų, mūsų kaip sakoma, bendruomenį, taip. Ir aš pakeičiau iš anglų kalbos, ta prasme, lietuvių kalbą, tai dėl to aš ir darau turinį, iš esmės, tos tinkluose lietuvių kalba, nes aš noriu būtent padėti lietuviams. Ne? Lygiai taip pat su to tikslu rašiau ir pirmąją knygą lietuvių kalba, kad žmonės galėtų skaityti, ta prasme, būdami Lietuvoje arba gyvenantys užsienyje. Taip kad tikslas yra šviesti juos, o šviesti iš kur, skirtumo man labai didelio nėra. Londone gyvenantis specialistas sako, kad šiuo metu visame pasaulyje labai panašios bėdos. Skirtingo amžiaus, skirtingo išsilavinimo ir įvairių religijų ir rasių žmonės patiria vienokias ar kitokias su mytyba susijusios problemas ir daugelis nežino, kaip iš to galima išeiti. Yra žmonės, kurie sugeba savo organizmą nualinti su labai mažu kiekiu, tarkim, žalingų produktų, tokių kaip, tarkim, saldumynai, alkoholis arba ten labai daug, didelis kiekis termiškų apdorotų produktų. Yra žmonių, kurie visą gyvenimą valgo labai, labai, labai prastai ir staiga vieną dieną pokšt, jis sveikata tiesiog subyra. Nu, ne per vieną dieną, bet per keletą mėnesių drąsiai yra tokių atvejų, kai tiesiog subyra. Tai mitybos specialistas iš esmės to gali padėti, kaip ir minėjau, tarkim, atsikratyti viršsvorio. Nes jis supranta, kaip būtų galima tai padaryti. Galbūt dėka kalorijų skaičiavimo, galbūt tam tikrų mitybos naujų įpročių integravimo. Ne? Anot specialisto, gyvenantiems Lietuvoje sveikai maitintis daug paprasčiau nei tiems, kurie gyvena vakarų Europos šalyse – Anglijoje, Airijoje, Prancūzijoje ar Vokietijoje. Todėl, kad daugiau užauginama, gal sakyčiau, Lietuvoje. Čia labai daug yra atvežtinių produktų. Nepamirškime, kad mes gyvename saloj. Aišku, čia yra ūkininkystė, ta prasme, nėra, kad visiškai viską veža, bet aš manau, kad vėlgi priklauso labai nuo kainos. Čia gali nusipirti, ką nori, labai sveika ir vieta auginta, viskas tvarkoje, bet kaip bebūtų, tendencija yra tokia, žmonės turi su sveikata problemų čia daugiau negu Lietuvoje. Pavadinkime, kad įpročiai yra čia labai labai prasti mitybos. Pavyzdžiui, lietuviai valgo šiek tiek sveikiau, bet asortimentas produktų yra nedidelis. Arba jeigu yra kažkai produktuvi, tai tie produktai labai brangūs, tarkim, egzotiški kažkai produktai. Na, lietuviams labai daug yra egzotiškų produktų, nors jie nėra realiai egzotiški, bet kaip bebūtų. O čia yra pasirinkimas milžiniškas. Čia tiesiog nuėjęs į didelę parduotuvę, tarkim, didelį prekybos centrą, tu gali praktiškai viską nusipirti, ko tau reikia, įvairiausių skonių, ne? O žmonės valgo prastai. Ką reiškia prastai valgo? Didelis kiekis cukraus. Didelis kiekis saldintų gėrimų, tai yra įvairiausi limonadai, energetiniai gėrimai. Čia yra kaip taisyklė žmogus į darbą, geria energetinį gėrimą. Sveika mityba šiuo metu išgyvena populiarumo bangą. Ir tą galima pasakyti, pažiūrėjus į madingų restoranų meniu, įsitikinęs Tomas. Daugelis vietų, norėdamos pritraukti kuo daugiau klientų, į savo meniu įtraukia ir sveikuoliškus patiekalus. Taip, yra tokia tendencija, jog šita mada banga didėja, daug labai restoranų, kurie jau turi du meniu, pavyzdžiui, vegetarišką meniu arba veganišką meniu. Taip, ta prasme, ir aš džiaugiuosi iš dalies, bet iš kitos pusės tie produktai, aš pastebiu, gaminami labai nekokie. Tai, ta prasme, dar nereiškia, jeigu jisai veganiškas ar vegetariškas, yra sveikas. Ir lygiai tu su to pačiu klausimu, tiksliau, lygiai taip pat žmonės klausia, tu veganas ar vegetaras? Žmonės labai įpratę įkišti savo kažkokius rėmus, kad būtų aišku, vat, ką tu valgai. Ta prasme, aš visiems sakau, aš nesu nei veganas, nei vegetaras, ta prasme, ir tai apskritai yra apie nieką. Taip, kad taip, banga didelė, ta prasme, mada tokia, kad sveikai matintis, susukiausi batonėliai, ten be cukraus sportinė, ne? Viskas, kas parduodama žalia, ne? Šviežia, yra organik būtinai ir panašiai. Didelė dalis Tomo klientų – stresiniai valgytojai, kurie norėdami užslopinti sunkius išgyvenimus, kemša į save viską iš eilės ir taip tarsi pabėga nuo problemų, nors iš tikrųjų nieko panašaus. Jeigu mes kalbam apie žmonės, kurie, tarkim, visą dieną užkandžiauja, yra žmonių, yra tokių klienčių, kurie sako, aš negaliu sustoti valgyti. Aš kad ir patrumpinti, bet aš pastovi kramtau. Ir kai mes padam gilintis, ką žmogus valgo ir kodėl,
mes einame gilyn, gilyn, gilyn ir atsimušame į tašką, kai žmogus tiesiog eina į darbą, kuriame patiria stresą. Ir tiesiog jisai vat, užkanda, organizmas automatiškai reaguoja, kad maistas pateko į žarnyną, reikia virškinti, automatiškai centrinė nervų sistema reaguoja irgi atitinkamai, atsipalaiduoja, ta prasme, supila kraują, pavadinkime, į žarnyną, virškinti produktą, tai mes jaučiamės truputėlį geriau. Vėl viskas praeina, vėl mes pradam jausti įtampą, mes vėl užvalgom, vėl gerai. Tai ta prasme, taip galima prisidaryti labai didelių rūpešių, kas liečia sveikatos būklę. Ne tik viršsvorį, visame galima labai stipriai nualinti organizmą, kai reikėtų po to atstatinėti mėnesius, gal netgi metus. Lietuvis sako dirbantis kitokiais metodais nei daugelis mitybos specialistų ir todėl sulaukia daugiau dėmesio. Aš įsitikinau dar labai seniai, jog mitybos planas iš esmės yra neefektyvu, nors tai yra pats populiariausias dalykas. Jeigu aš, tarkim, nuspręščiau uždirbti dar daugiau, tarkim, dvigubai ar ten trigubai daugiau, tai aš galėčiau rašyti, ten kurti, daryti tos mitybos planus. Bet, ta prasme, aš turiu tam tikras vertybės ir aš jų neįsižadėsiu. Mitybos planas yra nesąmonė. Mitybos planas gali būti naudojamas tik tuo atveju, jeigu mes norime pasiekti tam tikrų rezultatų. Labai trumpą laiko tarpą. Pavyzdžiui, sportinė mityba. Mes turime konkrečius skaičius, ko mums reikia gauti iš maisto ir kiek laiko. Viskas. Bet žmogui, kuris nori pagerinti savo sveikatą, arba, tarkim, būti energingesnis, geriau įsimiegoti, prarasti ten viršsvorio ir panašiai, nereikia jokių mitybos planų. Žmogui reikia edukuoti, kad jisai suprastų, kokie mitybos įpročiai yra prasti, kurie yra naudingi. Kartais tenka pasijausti psichologu, sako Tomas, ir pasakoja, kad turi tokių klientų, kuriuos jam iškelia pačių keisčiausių užduočių. Vienas ryškiausių atvejų buvo moteris priklausoma nuo kiaulienos. Moteris norėjo atsisakyti kiaulienos. Tokia istorija įdomi. Moteris turėjo viršsvorį. Jis sako, ne tik, kad aš turiu viršsvorį ir aš dar ir kitų produktų, ta pasime, valgo galbūt, kurių nereikėtų, bet aš galiu tai kontroliuoti. Aš jaučiu, kad aš galiu tai kontroliuoti, bet aš negaliu kontroliuoti kiaulienos valgymo. Man patinka įvairiausi ten steikai ir panašiai, ta prasme, aš valgau be proto jų daug. Mano žarnynas tiesiog užstringa, pastringa ir aš tiesiog, ta prasme, jinai patapo tarytum priklausoma. Tačiau neįveikiamų iššūkių nebūna. Kiekvienas noras yra įgyvendinamas, tik tam reikia įdėti daugiau pastangų, aiškina Londone gyvenantis mitybos specialistas. Aš sakau, gerai, yra vienas būdas, bet jisai bus šlykštus. Ir jis sako, man nesvarbu, man reikia tiesiog, ta prasme, atsisakyti to produkto. Mes ko padarysime taip, mes apgausime jūsų smegenis, mes sudarysim didelį šoką smegenims, ir po šito veiksmo, ta prasme, jūs nenorėsite valgyti daugiau kiaulienos. Būdas paprastas. Niekada dar iš to dalyko iš tikrųjų nesidalinau sostinkose, bet ryšim su to, kad duodu iš to interviu papasakosiu. Žmogui patariau tai padaryti. Įsigyti, tarkim, ten tą steiką, nu, steikų, tarkim, 2, 3, 4 kilogramus keptos mėsos, mylimos, jinai jūs įsakė iš mėgiamo restorano. Tas restoranas nepristato, bet nesuderinus jais, kad būtų pristatoma būtent iš to restorano patys geriausiai teikti steikai. Atvežė namus, jinai pagal mano rekomendacijas turėjo kramtyti tą maistą. Tai yra, jinai pjausti gabaliukais, dėjo į burną, kramtė, bet negalėjo praryti. Jinai turėjo įspjauti. Jinai turėjo jausti tą malonumą. Jinai turėjo kramtyti ir įspjauti, kramtyti ir įspjauti, kramtyti ir įspjauti. Smegenims tai yra didelis šokas, nes maistas nepatenka į žarnyną. Automatiškai prasideda tikrai signalai iš žarnyno į smegenys atgal į žarnyną, ta prasme, taip toliau. Smegenys gauna didelį šoką. Tas produktas darosi neskanus. Nuo jo gali pradėti pykinti. Vien tik tai prisiminus, tai gali supykinti. Priklausomai labai nuo žmogaus, vėlgi individualų. Jinai 2 kg valgė mėsos ir turėjo išspjauti. Valgė, tiksliau, kramtė ir išspjovė. Kiekvieną savo kasnį. Ir užteko tai pakartoti 2 kartus. Ir šitą, pavadinkim, priklausomybę maniją steikams visiškai pradingo. Savo patarimais šis mitybos specialistas nuolat dalyjasi socialiniuose tinkluose, kuris seka keletas tūkstančių žmonių.
O tam, kad pasiektų dar didesnį ratą besidominčiųjų sveika mityba, jis išleido dvi knygas. Pas mane labai retai ateina žmonės, kurie, kuriuos reikėtų kažkaip tai traukti, stumti. Ta prasme, jie jau ateina pas mane, arba dažniausiai žino, kiek kainuoja mano paslaugos, arba kai sužino, jis supranta, arba jis moka pinigus ir daro, arba jis moka tos pinigus, bet nieko nedaro ir tada praranda dar daugiau. Tomas neslėpia, kad dėl staiga užaugusio populiarumo jis jau gali būti nekuklus ir iš klientų prašyti didesnio honoraro nei kiti kolegos. 200 svarų, tarkim, už konsultaciją, kuri gali trukti, tarkim, 2-3 valandas, tai nėra brangu. Brangu yra konsultacijos 2-3-4 tūkstančiai, ta prasme, svarų. Už vieną, tarkim, susitikimą su specialistu, kuris gali tau padėti. Bet vėlgi... Tokios kainos būna 2000? Jo, bet labai priklauso, kas moka. Ta prasme, jeigu mitybos specialistas yra populiarus tarp tam tikrų žvaigždžių, tenais apie pinigus, ten turbūt net nėra tokio suvokimo, kad yra standartinis mokestis. Tiesiog mitybos specialistas pats pasirinko, kokia kaina nuskambės, žinodamas, kas pasiateina. Jeigu pasiateina ten BBC laidos vedėjai ar kažkas tai žvaigždės, ta prasme, jisai tiesiog įvertina situaciją, jisai supranta, kiek jam reikės laiko dirbti su klientu, jisai vardė sumą, tarkim, 25 tūkstančiai svarų, aš dirbu su tavim pusę metų arba metus laiko. Ir viskas, jeigu pas tai yra tokių 10 klientų, tu pakankamai gerai gyveni. Lietuvis džiaugiasi iš populiarėjęs ir tarp pasiturinčių verslo pasaulio asmenybių, kurios investicijų į sveikatą neskaičiuoja. Tiem žmonėms svarbiausia, kuo efektyvesnis rezultatas, todėl jie ir ieško geriausių specialistų, sako jis. Ne, nėra tekę dirbti su pasaulinio lygio žvaigždėm, bet tiesiog yra žmonės, kurie turi pinigų ir jie gali sau leisti tiek, kiek tu, tarkim, paprašysi. Tarkim, jiems nesvarbu realiai, ar kainuos 1000, tarkim, ar 5, jam reikalingas rezultatas. Žmonės orientuojasi tik tai į rezultatą. Niekada nesideri ir niekada to neparašys naktį, ten daug man patarimą, nes vat, man dabar vat, reikia būtinai. Ko būna iš tikrųjų? Iš Lietuvos sekantis mane žmonės sostinkuose būna, pavyzdžiui, naktį parašo, vat, gaminu maistą ir vat, dabar bandau vat, tą įdėti ir galvoju, vat, ar reikėtų iš tikrųjų, nes net nežinau, ar tai sveika, ir vat, patark man. Ir jis buvo nustebęs, ta pasme, kad žmonės tiesiog labai tokie atsipalaidavę. Sveiki atvykę į visai mažą Sturšando miestelį netoli Norvegijos sostinės Oslo. Tai vieta iš esmės pakeitusi Virginijos gyvenimą. Ji prieš 5 metus ir ji dabar tarytum du skirtingi žmonės. Prieš tai Virginija buvo verslininkė su pilna spinta dalykinių kostiumėlių. Šiandien milžiniško sodybų komplekso prižiūrėtoja. Prieš tai vieniša mama, karjeristė, dabar laimingai už Norvego vardu Helge ištekėjusi moteris, gyvenanti pagal ramų gamtos ritmą ir dažniau klausanti širdies, nei strateguojanti. Mūsų valdom priklauso mūsų tas pagrindinis pastatas, kurį mes nuomojam renginiam, tas didysis. Tada šalia yra toksai mažesnis pirmas, tai čia tiesiog gyvena išnuomoti žmonės. Trys, viena senukų pora ir tokia moteris su šuniku. Šalia tas mažas raudonas pastatas, tai yra vadinamas norvegiškas stabur. Senovėje jis yra pakeltas taip nuo žemės ir seniau ten laikydavo visas mėsas, maisto produktus, tam, kad žvėris neįeitų, pelės neįeitų. Tai toksai kaip istorinis objektas. Tam baltam name mes gyvenam, čia yra tiesiog kaimynų šeima. Ši čia yra visiškai naujai pastatyta ferma, kurią pastatė mūsų senasis šeimininkas. Jisai turi tą didelį obolių sodą ir laiko avis. Avis čia yra labiau ne kaip verslui, bet tiesiog kaip grožiui ir tam, kad nuvalgytų tas žoles. Naują gyvenimą Virginija susikūrė jau po 40. Sutikusi savo dabartinį vyrą ir įsimylėjusi, uždarė verslą, pakeitė mąstymą ir atsidūrė vietoje, kuriai visiškai tinka apibūdinimas vidury niekur. Viskas prasidėjo nuo to, kad karjera, kurios jį taip siekė, ėmė nebedžiuginti. Gyvenau Vilniuje, dirbau mokymų kompanijoje, mes turėjom tiesiog partnerystę su viena dar kolegė mano ir aš vedžiau mokymus pardavėjom ir mes turėjom konsultantų ratą, kuriuos visok pardavinėjom ir turėjom biurą senamestį labai gražiai vietoje, pietaudavom gražiuose vietose. Iš tikrųjų toksai buvo gyvenimas, kur aš mėgavausi, turėjau daug laisvo laiko, klientus, kuriuos mėgau ir sakyta, bet man, aš jau toj srity dirbau kokius 9 metus.
Ir po biškį man toks jau buvo jausmas, kad tai baiginėsi. Virginija jautė, kad ilgai nebetemps, kad reikia iš esmės keisti gyvenimo būdą. Bet tada dar nežinojo, kad pasikeitimai bus tokie drastiški. Kurį laiką aš jau domėjausi tokia saviugda. Ir važiuodavau visokius psichologinius seminarus ir aš tada nusipirkau tokią programą. Danijoje terapeutų programa buvo. Pusantrų metų mes tą patį grupę atvažiuodavom ir mokytumės po savaitę arba 10 dienų, kas 6 savaitės. Tai reiškia, kad buvo toks labai intensyvus procesas. Ir aš tą dariau dėl to, kadangi aš dirbau su pardavėjais, o pardavėjai turi daug baimę ir tas darbas sudėtingas. Man toks visą laiką norėjosi suprasti, kaip tas žmogus sukurtas tam, kad jiem padėti. Ir tiesiog, ir, aišku, aš kaip patys savyje tą suprasdavau, man būdavo lengviau pažinti kitų žmonių. Tai va, aš pradėjau tą programą ir ten mes susipažinom su mano vyru. Virginijos vyrui Helgi 48. Kai kursuose jiedu susitiko, pastebėjo turintis daug bendro. Pirmiausia tai, kad abu jau išsiskyrė ir abu jau turėjo vaikų. Man tai patiko, jisai buvo vyras, kuris nebijo rodyti jausmus ir toks labai širdies žmogus. Aš buvau išmokinta tokia, kad kaip lietuvė, kad tu turi paslėpti jausmus, ten, sakykim, daryti kokį tai nori. Kažkaip daug tokių buvo negalima ir aš to net nesuvokiau. Aš tokia buvau tarsi dvigubą asmenybę. Aš vieną darydavau, žinodavau labai tiksliai, žinodavau, ko žmonėm reikia, kad patikti ir aš tą darydavau. Bet kartais mano vidinis pasaulis reikdavo visai kitus dalykus. O jisai buvo toksai labai atviras ir viską išsakydavo labai atvirai ir gražiai. Ir aš tiesiog buvau, aš mokiausi iš jo. O jisai rado kažkokius tas kitus dalykus, kur jisai neturėjo. Santykių kūrimas, kai tau 20 ir kai tau jau per 40, stipriai skiriasi. Kai įsimyli labai jaunas, augi kartu su mylimu žmogumi. Kai tai nutinka vėliau, tenka suderinti skirtingas patirtis ir interesus. Kadangi mes dar tame terapeuto programos procese buvom, kur mes gilinamės į save, ir mes abudu iš antrų santokų ir dvi skirtingos kultūros, tai mes labai daug pažindinėjom vienas kitą ir tą kultūrą. Ir toksai buvo, kaip šiaip, kaip pirmoji santokai, pavyzdžiui, kai aš pati, tai buvo daug tų tokių svajonių, to įtikėjimo, to idealių pasaulių, daug tokių prisitaikymų, sakyti, o čia mes labiau mokinamės, pavyzdžiui, kaip užsibrėžti ribas, išlikti, nekeisti savęs ir nekeisti kito, bet kartu išlikti partnerystėje. Tokios ne taip, kad aš čia man tas nepatinka ir nedarysiu, bet tiesiog tokiam. Ir tada tas procesas, jisai toksai būdavo su kalniukais ir nebūdavo kartais lengva, tai tas atsitraukimas man būdavo visai naudingas, mes tarsi atsikvėpuodavom ir tada vėl naujai galėdavom. Naujus santykius pradėjusi jau po skyrybų, Virginija nelaukė stebuklų. Žinojo, jog tam, kad ir jį ir Helgė būtų kartu, džiaugtis vienas kitų nepakaks, reikės ir stengtis. Mes tiesiog kažkaip labai vieną kitą papildėm ir kartu labai turėdavom daug apie ką pakalbėti, bet mes kalbėdavomės labai daug, kad išsiaiškinti, kad čia tiesiog, pavyzdžiui, kultūrų skirtumas arba tas, nes mums abiem buvo svarbu tas vidinis augimas. Mes tiesiog savo pasisakėm, kad kažkaip svarbiausia, aš esu pati savo ir aš, kuo aš labiau artėjau prie jo, to aš labiau artėjau prie savęs ir prie savo vaikų. Virginija ir Helgė ėmė vis dažniau susitikinėti. Tomis savaitėmis, kai vaikai būdavo su mama, Norvegas atskrisdavo į Vilnių. Arba jiedu matydavosi osle. Šita pažintis paskatino Virginiją dar kartą permastyti kasdienybę. Ar tikrai daro tai, ką nori daryti? Tiesiog, kaip aš išsiskyrus buvau, tas tėtis buvo ir jisai tam tikrus savaitgalius paimdavo, bet aš nežinau, už tokia stipri moteris nuo mažumės ir niekad man nebuvo ten labai sunku, kai vaikai augo mažesnė, aišku, ten reikėjo jiem labiau skirti laiko, bet man ir mama padėdavo. Ir aš, kai jau vaikai paaugdavo iki metų, aš norėdavau eiti kažkur tai išorę, man neužteko vien tik tai namo, aš nebuvau ta, kur ten šeimininkė. Ir man kažkaip nebuvo sunku, aš nežinau. Visą laiką atsirasdavo tie žmonės, kurie galėdavo padėti, man lengvai auklė susirasdavo, man. Nežinau, pas man toksai gyvenimas buvo tokiais etapais, kad kažkas vyksta ir labai fainai, ir aš tame įsitraukus, ir tada toks ateina tokia kaip duobė, aš jaučiu baigęs ir nežinau, kas bus naujo.
Vienas pas kitą norvegas ir lietuvė skraidė ilgai, 3 metus. Abu nuo to labai pavargo, bet suprato. Jeigu tiek laiko sugebėjo likti kartu skiriant tokiam atstumui, jau veikiausiai nebeišsiskirs. Tačiau galvoti reikėjo ne tik apie save, bet ir apie vaikus. Čia buvo visiškai netikėtai, dėl to, kad mes kai pabandėm atvežti mano vaikus į Norvegiją ir pasibūti kartu, buvo labai labai sunku ir mes nusprendėm, kad mes kartu dar negyvensim. Dėl to, kad jo vaikai norėjo dėmesio iš jo, mano vaikai iš manęs, tada nu, tiesiog mes skirtingai darom skirtingus dalykus, skirtingus patiekalus valgom ir vaikai pykosi. Ta prasme, jie nebuvo gerai ir jie dar traukė mus į savo pusės. Tiesiog pamatėm, kad būtų labai sudėtinga. Mes labai realistiškai, be jokių ten rožinių akinių, matėm, kaip tai būtų. Ir tada nusprendėm, kad tai yra per sunku ir kad mes kol kas galim gyventi taip. Bet kada nors ateity, kai vaikai paaugs, mes galvom, kad norėtumėm gyventi kur nors nuošalioj vietoj, kaime, kokiam nors turėti arklius, jodinėti. Ir tada atsirado pasiūlymas visą situaciją apvertęs aukštyn kojomis. Vienas Helgės draugas užsiminė, kad jo dėdė ieško, kas galėtų apsigyventi sodyboje šalia Oslo ir vystyti kaimo turizmo verslą. Teritorija tiesiog milžiniška, alsuojanti istorija, romantiška, bet darbo ten kalnai. Abu supratome, kad tai pasiūlymas, kurį gali gauti tik vieną kartą gyvenime, sako Virginija. Ir tada jisai atvažiavo apsidairę čionai pas mus, paskambino man. Paklausė, nes ir kitas dalykas, aš pradėjau žiūrėti darbo galimybės ir Norvegijoje susirasti gerą darbą be kalbos yra labai sudėtinga. Tai reiškia, kad man reikėjo kažkokio tai laiko išmokti kalbą ir įsiintegruoti. Ir čia va, tarsi buvo irgi, kad nereikia kalbos. Viskas nuo šalu, kad aš turėčiau laiko tam įsivažiavimui, vaikai turėtų laiko įsivažiavimui. Mintyse Virginija susitaikė su tuo, kad viską, ką turėjo Vilniuje, teks palikti, kad prasideda naujas nepažintas etapas. Arba pasiseks, arba ne. Tada aš atskridau, pasižiūrėjau, pasakėm vaikams, mano dukra labai priešinosi, sūnus norėjo, nes jam nelabai patiko mokykloje, kur jis ėjo. Ir mes turėjom priimti sprendimą per 2 savaites, dėl to, kad tai buvo jau koksai birželis pabaiga, o pas jos mokykla prasideda rugpjūčio 20. O mano vaikai kaip tik buvo vienas pabaigęs pro gimnaziją, kitas pradinė mokyklą. Tai reiškia, kad buvo labai geras laikas judėti, ar taip jie keičia klasę. Tai arba dabar, arba nu, po to jau reikia laukti, kol baigs mokyklą. Ir mes tiesiog priėmėm sprendimą, kad mes rizikuojam dėl to, kad jam jau buvo atsibodęs jo darbas, ką jisai daro. Aš jau jaučiau, kad viskas baigėsi. Iš miesto į vienkiemį, iš verslininkės į samdomą sodybos prižiūrėtoją, iš aiškumo į visišką nežinomybę. Kai mes priėmėm sprendimą, man reikėjo išnuomoti namą, ten parduoti mašiną ir viskas taip pat per pirmą skelbimą namas išsinomavo, per pirmą skelbimą mašina parsidavė, pas jį irgi lygiai taip pat jis turėjo savo išnuomoti, viskas labai labai sklandžiai vyko ir toksai tarsi ženklas buvo, kad mes judam gerą linkmę. Virginija neslepia, kad streso buvo daug. Reikėjo įdėti pastangų, kad savo sprendimu lemiamą akimirką nesuabejotų. Nes tik tada, kai atėjo laikas palikti viską, ką Vilniuje užgyveno, suprato, kad jai nieko iš tiesų netrūko. O toks pasikeitimas siaubingai rizikingas. Aš nesu atsikračius, aš turiu dar namą. Ta prasme, ir jisai yra toksai, nu dar norisi to saugumą, jeigu kažkada tai kas nors įvyktų. Bet vis tiek aš turėjau nu, daug padaryti. Aš tik tai prisimenu tą paskutinį vakarą, mano, mes išlaukėm iki rugpjūčio 15, nes mano dukters yra gimtadienis, labai norėjau atšvęsti su savo draugais ir tada 16 skridom ir dar buvo uždarytas Vilniaus oro uostas, reikėjo važiuoti į Kauną, kaip tik ten paskutinę dieną, kai nedirba. Ir toks sėdim tose tuščiuose namuose, tie vaikai mažiukai, aš viena ir taip kažkur tai. Tai tą jausmą aš taip labai gerai prisimenu. Tarsi važiuoju kažkur tai niekur ir atsakingai važiuosi viską, tai toksai buvo drebulys ir visa kita. Bet aš kaip nu linkus rizikuoti. Virginijos suknelės ir dalykiniai kostiumėliai dabar ramiai kabo spintoje ir gali būti, kad visiems laikams. Buvusi verslininkė į šoną padėjo kompiuterį, o į rankas paėmė paprasčiausią šluotą. Pirmus metus iš tikrųjų tai man buvo rojus, dėl to, kad aš nuo protinio darbo galėjau pailsėti. Kai man nereikėjo galvoti, nes mokymas visą laiką yra stresas ir kai reikia dieną arba dvi prabūti, išlaikyti žmonių dėmesį ir viskas yra mano atsakomybės ir viską reikia padaryti nuo minčių pagalbą, tai buvo, aš jau tiesiog buvau labai pavargus nuo to. Tai kai čia man nereikėjo nieko galvoti, tai man tie pirmi metai sušluota buvo kaip geriausias gėris.
Aš nei truputėlę ten nejaučia jokios gėdos ar kas nors pasakyti, kad aš valau. Po metų pradėjo skaudėti kūnas, tada jau pradėjo netaip labai patikti šitą dalis darbo, bet mes dar negalėjom turėti pagalbos, tai aš 3 metus visą tai dariau praktiškai viena. Ką tik atsikrausčiusią porą šeimininkai įspėjo, kad darbo bus daug, tačiau kad jo bus tiek daug, Virginija su Helge nesitikėjo. Mes nuomojam iš jų buvusi tvarto pastatą, kuris yra perdarytas renginių vietą. Ir jam reikėjo, kad čianai tiesiog vyktų veikla tam, kad šita vieta būtų patraukli, pritrauktų kuo daugiau turistų ir visą kitą. Ir mes gavom labai geras parlankės sąlygas, nes jie mums mokėjo atlyginimą, jie išlaikė visus šitus pastatus. Pirmus metus mes tiesiog nieko nerizikavom. Dabar, po truputėlį, kai mes jau viską išsukom, bet mes pradėjom nuo nulio, nes šita vieta buvo labai graži, bet labai pamiršta. Mes viską turėjom iš naujo padaryti. Visas sutartis pasirašyti, visą reklamą, tai visą marketingą, viską darė mano vyras, nes aš norvegiškai nemokėjau, o aš viską ploviau į dainių stalus ir tiesiog dariau visą tą fizinį darbą, kuris buvo be kalbos galima padaryti. Virginija prisimena, kaip iš pradžių pati iš savęs juokėsi, supratusi, kad tie kvalifikacijos nereikalaujantys darbai ne taip jau ir lengvai padaromi, o jos vienos rankų tiesiog fiziškai neužtenka. Visą laiką prižiūrėti, išplauti patalpą, tada, kai vyksta renginys padengti stalus, tai ten, kol sunešioju visas lėkštės, taurės, išblizginti, papuošti. Papuošimus kartais aš darau, kartais daro kitą. Mes tokius partnerius po biškį pradėjom rinktis, nes, sakykime, staltiesios jau, nes iš pradžių lyginau staltiesias. Tai užtrukdavo 2 dienas, tai jau po to jau radom iš kur nuomotis ir taip po biškį ta prasme atsirado. Bet aš būdavo, kad 2 dienas ruošiu vestuvėm, viską vaikštau ir paskui dar atidirbu nuo ten ryto iki 3 nakties. Tai pradėjo kūnas atsisakinėti ir kai atėjo korona, tai ačiū Dievui, korona turbūt vienintelis žmogus, kuris džiaugiasi korona, buvo aš. Virginija gavo visiškai naują vaidmenį – moters, kuri dirba ne galva, o rankomis. Helge perėmė sąskaitą, susitikimus ir panašius vadybos darbus. Anksčiau nemaniau, kad taip galėsiu. Apie savo pasirinkimą kalba Virginija. Bet žinok, buvo labai teisinga dėl to, kad aš buvau ta moteris, kuri viską veža. Ir viską dėdavosi ant savęs. Ir pagaliau gyvenime aš galėjau daug atiduoti vyrui. Nes jeigu aš būčiau mokėjusi kalbą, aš būčiau viską pasiėmus ant savęs ir pakartoju savo istoriją. Ir tiesiog pats gyvenimas mane padėjo tokią vietą, kur aš turėjau susitaikyti su tuo, kad dalį atsakomybės reikia duoti kitam. Ir aš to labai džiaugiuosi. Vilnietė emigrantė viena tų, kuriems karantinas išėjo į naudą. Kai dėl pandemijos sustojo pasaulis, Virginija pagaliau gavo progą pailsėti. Nes jeigu būtų dar, tai man aš jau būčiau būtent nepailsęs. Ir tada aš tiesiog labai susirgau, man visus raumenis, sąnarius pradėjo skaudėti, aš neatsikėliau už savaitę iš lovos. Ir mes kokius metus laikom buvom užsidarę. Čia Norvegijos vyriausybė mus rėmė, mes gavom ir atlyginimus ir visą kitą, tai aš galėjau tiesiog atsigauti ir mes viską tada galėjom labai ramiai peržiūrėti ir pasakėm, kad mes daugiau nedirbsim tiek daug, mes geriau samdysim daugiau žmonių ir žiūrėsim savo sveikatos, tiesiog labai pamokė mus tas. Ir atsirado tos galimybės. Suvokimas, kas čia vyksta, nes pirmus metus aš buvau tokia kaip rūkė kažkokiam. Tiesiog tokia iš gyvenimo būsena, nes ir vaikam buvo sunku, ir kalba, ir visa ta struktūra. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad Virginija su Helge gyveno rojuje. Pasakiška gamta, tyla, ramybė. Nereikia per daug mąstyti apie pinigus ir bijoti dėl ateities, ji jau sukurta. Iš tiesų, Sturšandą gaubė ypatinga ramybė. Skubantis miestas toli, o čia keliamasi su saulė ir gulama su temus. Yra laiko knygoms ir apmąstymams. Bet Virginija sako atvirai, rojus nėra niekur. Tam, kad galėtum ramiai gyventi, teko įveikti daug iššūkių ir priimti nepatogių kompromisų. Ypač sunku buvo susitarti su paaugliais vaikais. Vaikam buvo labai sunku, nes atvažiuoti iš Vilniaus, kur kavinės, kur draugai, kur mes Vilniuje, kadangi maistas kavinėse pigus, mes dažnai valgydavom kavinėse senamestį, čia nai išeiti kavinės su 6 asmenų šeima nėra taip paprasta. Tai užsidarė kavinės, tai jiems toksai, nu kaip, jie plus pamatė ir kitą parduotuvėse, pavyzdžiui, Norvegijoje pasirinkimas žymiai mažesnis negu Lietuvoje, tai jiems šokas buvo. Ir aišku, kad uždaryti čia labiau taip nuo šaly, tai jie pirmus metus, jie labai nemėgsta mokintis kalbų, tai jie kategoriškai atsisakė kalbėti norvegiškai. Mano dukra baigė mokyklą
Jinai jau supranta norvegiškai ir dabar dirbdama dar ir kalba, bet jinai baigė kalbėdama angliškai. Jie būtų labai labai gerai mokėjo angliškai. Sunku būti laimingai, kai matai, kad tavo vaikai kenčia ir nieko negali padaryti. Savo pradžią Norvegijoje prisimena pašnekovė. Be to, ji pastebėjo, kad kiek daug užsieniečių begyventų Norvegijoje, norvegas vaikas vis tiek gaus daugiau dėmesio ir daugiau supratimo. Ir pati ta kultūra, tas toksai, šiek tiek tas pasipūtimas vaikų, tie visi brendai, pavyzdžiui, goslė, visa kita, mano vaikai tokie paprastyje, nėra ant tų brendų. Ir sakė, mano sūnus visą laiką, pavyzdžiui, jis labai bijodavo, sako, aš taip nenoriu tapti kaip norvegas. Jisai verkdavo ir jisai pasakė, aš neįsiu iš tą mokyklą ir mes tada sutarėm, kad jis galėtų eiti į tolesnę mokyklą, bet į tą, kur įvairių kultūrų vaikai ir galėtų priimti. Jie vis tiek yra uždaresni. Apsigyvenimas atokioje Norvegijos vietovėje tapo išbandymu Virginijos ir Helgės santykiams. Lietuviai jau net manė, kad nebeištvers, teks atsimti vaikus iš mokyklų ir grįžti į Lietuvą. Nes iš pradžių mano vyras jisai įnešė dalį savo irgi pinigų ir tada, dar kol viskas labai lėtai vystėsi, jisai praradinėjo tos pinigus jau, tirpo ir jisai dirbo be atlyginimo, gal pirmus pusę metų. Aš atvažiuodama pasakiau, kad man reikia, kadangi yra vaikai ir sakyta, kad atlyginimo, aš tam tikras garantijas mes buvom susitarę, kad aš turiu turėti, nes tiek nauja kultūra mokintis viską. O jisai dirbo be jokio atlyginimo, be nieko iš savo santaupų, plius nešėsi verslą ir viskas va tai pradėjo kristi ir tada. Jisai pradėjo tartis tarsi su manim, ar mes galėtumėm, kad dalintis tą atlyginimą, kurį aš gaunu. Ir norvegas išgirdo, kad pinigais Virginija su juo nesidalys, nes yra aiškiai susidėliojusi prioritetus, kuriuos nori išleisti. Toks mylimos moters sprendimas Helgė pribloškė. Bet tada jisai sako, ha, tai tu galvoji tik tai apie save, aš sakau, jo, šį kartą aš apie save. Tada jisai sako, tada aš einu, aš pagalvosiu apie save. Ir tada jisai susidėlioja, kaip jisai nori. Ir jisai suprato, kad jam irgi reikia atlyginimą ir visą kitą, bet tik tai jisai tą išsakė savo mūsų šeimininkam. Jisai sako, mes negalim kitaip, mes neišgyvenam ir visą kitą. Ir tada arba mes keliamės iš čia ir visą kitą, ir mes gavom paramą šeimininkų, mes gavom palaikymą, mes gavom viską, ko norėjom. Pamažu viskas stojo į vietas. Virginija suprato, kad visada buvo introvertė. Jei čia netrūksta nieko, pakanka šeimos, gamtos ir po medžiais besigalančių jų. Ką čia veikiat, kai nedirbat? Einu pasivaikščiot su šunim, prižiūriu savo šiltnamį auginą, pradėjau studijuoti žolininkystę ir natūralių kremų gamybą, tai aš užsidarau savo laboratoriją ir gaminu kremus ir tas suteikia man didelę malonumą ir mezgu, daug aš mezgu, tai nežinau, aš kažkaip turiu daug visokių hobių, man visiškai neliūna čia. Taigi, mažame Norvegijos miestelėje Virginija atrado save iš naujo. Ji nejaučia didelio tėvynės ilgesio, nes jai svarbiausi žmonės šalia. Tačiau retkarčiais prisimena, kaip smagu būdavo prisėsti kavinėje Vilniaus senamiestyje ir ramiai išgerti puodelį kavos. Kiek aš miestuose buvau, tai jie neturi senamiesčio, tai man tarsi tie miestai be sielų tokie. Vilnius turi savo sielą, tai vienintelis, ko pasilgstu. Aišku, tu didelio pasirinkimo parduotuvėse, supermarketuose, tėvų, sesės. Artimųjų draugų šiek tiek, bet gyventi jau nepasilgtų, kuo toliau, tuo labiau kažkaip tai atitolstų ir nežinau, ar aš čia liksiu, bet kažkur tai nežinau ir aš grįšiu. Man toksai atsiradęs jausmas, kad namai yra ten, kur aš esu. Man neliko to tokio, kad šalis mano namai ar kažkas tai. Gailės Dagilienės ir jos vyro Vytauto sodyboje Vilkijoje lankėmės prieš pat didžiąsias metų šventes. Kai visi skubėjo pirkti dovanų, tempė namo eglutes ir tvarkė reikalus, kad kalėdas pasitiktų ramiai. Gailė iki šiol džiaugiasi dovana, kurią sau įteikė jau prieš 2 metus. Ilgametė svarbios įstaigos Liuksemburgė vadovė tada sau pasidovanojo tėvynę, laisvę ir laiką šalia artimųjų. Nusprendusi atsisakyti didelio uždarbio, ji išėjo į ankstyvą pensiją ir grįžo į Lietuvą. Aš išvažiavau iš Lietuvos kaip vidaus reikalų ministerijos sekretorė, atsakinga už valstybės tarnybą, viešą administravimą ir regioninę politiką. O institucija, kuriai pradėjo vadovauti 2006 metais, vadinasi Europos Sąjungos institucijų vertimų centras. Tokios pareigos daugybės valstybės tarnautojų svajonė.
Solidus biudžetai, įtakingos pažintys, didžiulis atlyginimas, kurio pas mus negauna ir prezidentas. Na ir aišku, gyvenimas Liuksemburge, vienoje mažiausių, bet turtingiausių pasaulio valstybių. Biudžetas buvo 45 ar 44 milijonai. Taip pasimėtų tokį biudžetą valdai, virš 250 žmonių. Ir, pavyzdžiui, va, galiu pasakyti, kodėl iš esmės va, tada man pradėjo tiksėti, nes aš kai nuvažiavau, o dieve, galvoju, koks kaipas, Liuksemburgas, nu, svajonių, fantastikos šalis, tikrai. Kokią algą gaudavo dirbdama Liuksemburge, gailė nenori atskleisti, nes alga tokia didelė, kad net nepadoru sakyti. Labai labai daug moka ir aš irgi anksčiau galvoju, kokia nesąmoninga atlyginimai, nu nesąmoninga, čia aukščiausia kategorija yra. Ir po to aš supratau, kodėl. Tai nėra atsitiktinai tie atlyginimai, nes iš esmės nieks nevažiuotų. Ypatingai, pavyzdžiui, danai, tarp kitko, kokius danus, arba, sakysim, ką čia dar, švedus sunkoka prisitraukti, jie nenori važiuoti, jie savo valstybėse oriai gyvena, o kam man ten važiuoti kažkur tai? Tu išsiplėši save iš tos terpės, ar ne, ir tu netenki daugybės kažkokių tai tokių įprastų malonių smulkmenų to savo šeimos galų gale ir namų savo tos aplinkos įprastos. Tai aš manau, kad tiesiog nebūtų galima pritraukti darbuotojų. Dirbdama Liuksemburge gailė daug keliavo po aplinkinės šalis, juk šalia Belgija, Vokietija, Prancūzija, ji dažnai skraidydavo ir į Lietuvą pas šeimą. Atrodytų tobulas gyvenimas, kai turi viską. Tačiau bėgant laikui ir Liuksemburgas, ir pinigai ėmė čiuginti vis mažiau ir mažiau. Kažkurio tai momentu, iš tikrųjų, tarp jūko visą, jeigu pažiūrėsite, kad ir ta aukštų vadovų vadybė, kažkurio vadybiniai tie principai, kažkurio tai momentu didelis finansinis atlygis, jisai nebelieka motivatorius. Nes iš tikrųjų gyvenime nėra vien tas atlygimas, tu įsisotini kažkiek tai ir pradedi suprasti, kad tau kažko tai kito reikia. Gal čia kažkoks išsidirbinėjimas, jeigu aš būčiau viena, sakyčiau, gal čia aš tokia nenormali. Bet yra daugybė atvejų tokių. Ta prasme, tai yra nu, jau klasika, galima pasiskaityti, rasti daugybę pavyzdžių. Ir apie tai yra kalbama, apie žmogų, tai yra, tarkim, sakysim, kažkokie vadybos kursai, apie motivaciją kalbant. Kažkurio tai momentu, tai tiesiog nebėra motivatorius, tie pinigai. Ir tu supranti, kad tu, ir tai yra, aš manau, kad tai labai pavojinga. Kai grįždavo į Lietuvą trumpų atostogų, gailė kas kartą vis sunkiau galėdavo išvažiuoti. Namuose šeima ir ramybė. Liuksemburge stresas ir 250 pavaldinių, kiekvienas su savo problemomis. Man buvo taip, kad aš atsimenu, kad per vienas Velykas aš pradėjau iš ryto atsikėliau, buvo gerą nuotaiką. Ir kažkokį tai momentą, žinot, atrodo, kad kažkas kranelį atsuko akise. Ir aš atsisėdau lovą ir pradėjau verkti. Ir aš verkiau visą darbo dieną, 8 valandas. Bet vyras nežinojo, ką daryti. Aš tiesiog pradėjau, aš taip nenoriu važiuoti, aš taip noriu likti čia, kad aš dabar apsižliumsiu darbę kalbėdama. Tikrai. Negaliu net. Buvo labai labai sunkus momentas. Aš taip sėdžiu ir galvoju, tai kas čia dabar vyksta? Ir man tos ašaros bėga. Ir aš paskui supratau, kad toks klasikinis čia burnt outas, kurio aš nepripažinau ir sen varydavau pirmin. Į vieną krūvą susidėjo viskas. Kasdien juntama milžiniška atsakomybė, namų ir artimųjų ilgesys, bei tai, kas vadinama perdegimu. Kai taip stipriai save spaudė ir stengėsi, jog atrodo daugiau nebegali, nebenori nieko ir niekas nebedžiugina. Aš atsisėdu ir vieną rytą pradėjau verkti. Ir negalėjau sustoti. Sakau, ir protu taip galvoju, tai kas čia dabar vyksta? O jos taip bėga, nu kaip koks kraklys. Ir tada galvoju, tikriausiai jau man jau tikrai buvo paskutinioji, jau turbūt reikia pripažinti pačiai savo, kad jau gal nebegaliu vežti. Nes galvoju, tai visien, vat neaišku, kiek čia tų vėžinių lastelių prisidarai savo, visien ta tokia atsakomybė labai slegia. Jeigu galėtum toks truputėlį būti toks, ai, nu čia kaip bus, tai bus. Galutinai trūkus kantrybei gailė priėmė sprendimą, kuris priblaškė visus. Niekas, nei jos kolegos, nei draugai, nesitikėjo, kad tokią sėkmingą karjerą pasiekusi moteris tikrai ryšis viską mesti. Ko gero, vyresiausias sprendimas mano gyvenime ir buvo tas, kad aš pasiprašiau iš ankstinę pensiją. Ta iš ankstinė pensija nėra taip lengva gauti. Visų pirma, turi sulaukti 58 metų. Tada ten praeit didžiulius ten visokius popierizmus ir taip toliau. Tada tu atsisakai dalies savo pensijos, aš pat konkrečiai guimdom, aš 2000 kiekvieną mėnesį negaunu, dabar negaunu, va 2000 gaunu kažkokią sumą,
kuri pakankamai normali. Bet, tarpsime, aš būčiau dar pakentėjusi iki pensijos, tai būtų didelė labai pensija. Bet man tas pats, žinok, man tas pats iš tikrųjų. Nežinot, kaip buvo. Ir tarp kitų, kai ta pensija, reiškia, aš kaip pasakiau, kad išeisiu, niekas netikėjo. Nu, tai vat, kaip jūs sakot, kaip galima tokį va čia gerą gyvenimą palikti ir atsisakyti tokių pinigų. Oficialiai Liuksemburge į pensiją moterys išeina 64 metų. Gailė tai padarė 5 metais anksčiau, 59. Susikrovė mantą, grįžo namo ir prasidėjo džiaugsmo kupinas gyvenimo etapas, kai visi rūpesčiai jau praeitį. Aš kai grįžau, aš turbūt kokius 6 mėnesius, man dar e-mailas kaip mobiliam klinkt suskamba, aš va šitai va visą iš karto. Prasme, man iš karto sukyla kažkoks, nežinau, kortizolis ar nežinau, ne adrenalinas, nes neįjamas iš to, nes ir labai labai ilgai išeidinėjau aš iš tos. Tiesiog pradžioje galvoju, nieko nedarysiu. Ir tarp kitko, tas kolegės, kur minėjau, visą sakė, tu būk pasiruošus, kai išeisi į pensiją ir grįši į namus, visą laiką miegosi. Iš tikrųjų tai buvo miegi ir nieko negali galvot, nes yra tas toks įsodrintas nuovargis tavyje. Ta pastovė atsakomybė ir aš savo šeimai pasakiau, aš jokios atsakomybės, jokio sprendimo dabar nedarysiu, net ką valgyt, aš nespręsiu, jūs visi spręskit, kur važiuot, ką valgyt. Nes tiesiog tu nebenori būti už kitą atsakingas, nes pavargsti nuo to. Iš pradžių pati negalėjau patikėti, kad visa tai baigėsi. Apie grįžimą namo po 14 Liuksemburge praleistų metų kalba Gailė. Nu, nuostabus jausmas buvo, tik tiesiog... Man tikrai norėsiu, žinokit, dainuoti ir, kaip sakiau, čia kiekvieną kampą išbučiuoti namuose. Vėlgi tokia klišė, žinot, kaip būna filmuose, kai iš lėktuvo išlipa ir taip ant žemės gimtosios ten krenta ir pabučiuojant. Tai tikrai, žinokit, va, toks jausmas, va, tu nori tai padaryti. Ta migracija, jinai nėra paprastas dalykas.